Aišku, naivi aš. Su raudonais padažytai žandai. Vėl rytas ir jau 8-9 dienos vlogmas ir tu reikės lėkti į darbą ir tradiciškai noriu išpakuoti kalendorių. Taip, išžiūrim. Yra čia. Taip, pasidėsiu, kad neišmesti visko. Kažkas didelio. Ir tai yra kūno šveitiklis, va toks. Nu, fainai. Šito migdolų, man atrodo, serija, kur yra. Jo, migdolų serija. Nu, fainai. Tik aš vakar kaip tik vonioj pragulėjau, tai būtų labai gerai buvę. Kaip tik neturėjau jokio šveitiklio. Tai va, o kas šiandien bus? Šiandien nieko nebus. Šiandien dirbsiu, daug dirbsiu, nes reikia tam tikri dalykai padaryti, kažkur nuėti, kažką padaryti, kažką pažiūrėti ir taip toliau. Tai vienas dalykas, antras dalykas, laukiu vienų naujienų. Pasidalinsiu, manau, gal vakare, tai, na žodžiu, nenoriu dabar apie tai kalbėti, bet iš tikrųjų gali būti, kad bus pokyčių tam tikrų, bet netiesiogiai su manim, bet žodžiu pamatysit. Tai va, o šiaip ką? Šiaip šalta. Pažiūrėjau telefonį, rašo, kad dabar yra 14 šalčio, bet pojūtis kaip 22. Tai užsidėjau, kaip sakant, tokią palaidinę ir dar šitą, nors realiai būsiu daugiausia patalpoj, bet reikės eiti ir į lauką kai ką nuveikti. Ir tai galvoju, tiksliau ne į lauką, bet per lauką pereiti. Tai galvoju, gal aš tiek to, kaip sakant, pasiruošiu. Tai va, tai turbūt tiek, nepirpiu daug, jeigu kažkas darbe paaiškės kažkokių naujienų ar panašiai, tai prisijungsiu, nufilmuosiu iš telefono, jeigu ne, nu, tai tada prisijungsiu tik tai vakare. O šiaip dar toks dalykas, aš kaip sakiau savaitgalį, kad kažkaip su skrandžiu kažkas neaišku buvo, tai tas neaiškumas vis dar tęsiasi, nes užėjant tokios bangos ir taip negera iš tikrųjų. Ir kai buvom pas gydytoją, sakė, labai siaučia rotanorovirusai visokie, tai nenustepčiau, kad čia kažkas irgi į tą pusę, tik tai kitokią formą. Nes toks kažkoks lyg silpna, lyg kažkas tai skrandį vyksta kažkur, tai kažkaip, tai ta prasme nežinau. O gal čia tiesiog, kaip sakant, visko daug susidėjo ir taip organizmas reaguoja. Nežinau, tai va, gana pliurpti, lėkiu ir prisijungsiu vėliau. Grįžau po darbų, jau iš tikrųjų ir pavalgėm, jau kuris laikas kirčia, bet 27. Ir parsivežiu, FM Volt užsakymą. Čia iš tikrųjų dalis dalykų yra dovanom, dalis yra užsakymai, dalis yra, kadangi reikia visus pinigus sukauptus tenai sąskaitoj išnaudoti iki sausio galo, tai pagalvoju, nupirksiu kažką, kol yra akcijų atrakcijų. Tik tai kažkaip su tom akcijom atrakcijom ne visai taip viskas vyksta, nes ten buvo parašyta, kad bus kažkokia nuolaida. Aišku, su tom nuolaidom ten irgi yra labai įdomus niuansai, nes pasirodo reikėjo 2 skrepalas pirkti, kad būtų nuolaida ir taip toliau. Tai pirmiausia, ką matau, ką užsisakiau. Tai čia užsisakiau savo, man žiauriai patinka, jau visai ten varvinai, jau net nepurškia, varvinai dena, ten liko, nežinau, gal vienam kartui. Tas purškiklis, jis tikrai nerealus, man labai patinka, kaip plaukai po jo elgiasi ir, žodžiu, na, kartoju, tai jau daug ką sako, kad kartoju. Taip, tada dovanom dėsiu į tuos boksus, nusprendžiau, ieškoju įdomesnės arbatos ir galvoju, tai aš galiu išleisti pinigus, tai prasme išsigryninti per šitą, tai gavos kaip ir susitaupė, nes, pirkti beleko nesinorėjo, tai nupirkau tas mėlynąją arbatą, tai dėsiu vat į rinkinius kažkam, tai bus, manau, fainai labai. Tai va, tada čia yra Brigitai, jinai prašė vėl to serumo, man atrodo, vieną užsakiau. Tada kas dar? Tada kitas dalykas yra, šito yra užsakymas, vėl užsakė 142 kvepalus. Tada tradiciškai 2 metabolizmo kavos. Va.
Taip, ir tada aš matau vieną dalyką. Jūs įsivaizduojat, ta prasme, čia yra namų kvapas, tas purškimas. 900, bet aš įsivaizdavau, kad jis yra, nu, vos ne tokio dydžio. Aišku, naivi aš, bet. Ta prasme, reikėjo atskirai užsakinėti purškiklį. Čia rimtai. Nu, ką aš galiu pasakyti? Nuperki už daug pinigų purškiklį, be purštuko ir plastikinė pakuotė. Nežinau. Nu, kvepės tai skaniai namai, bet gerai, kad nesugalvoju kam nors dovanot. Žodžiu, neturiu ką pasakyti. Na, aš gal pati kalta, kad nepažiūrėjau, nu, bet realiai visų pirma galvoju, kad čia tikrai yra stiklas arba bent kietas normalus plastikas, nes čia, pažiūrėkit, aš galiu suspausti lengviausiai, tai jis nedaug dievė nukris, tai bus kaput. Tai gerai, aš buvau pasiėmusi 2, paskui pagalvoju, kad man labiau gal geriau arbatos reikia ir užsakiau arbatos. Tai va, šitas skalbiklis, spalvotų, 2 tokie ir akmens rūdžių gelis, irgi 2. Eisiu ieškot, gal turiu kokį purkštuką, bet, nu, tokia nesąmonė. Iš tikrųjų, man atrodo, kaip tik šiandien išmečiau vieną, nes tuo prisikaupė. Bet kaip žiauriai. Aš sakau, man visą FM giria, bet aš kuo toliau, tuo labiau ten randu tokių nesąmoningų sprendimų, kad man, nu, užsakomų dalykų tas, kaip čia pasakyti, užsakomų dalykų pasirinkimas mano akimis, tai nedidėjo, tai mažėja. Tai taip nežinau. Ir šitas dalykas man irgi nuvylė. Nu. Aišku, kvapas tas 900 man patinka, jisai yra ir mano dar vis lasdelės tenai juo kvepia, nors aš jau ten įpyliau kito kvapų, bet jis yra toks stiprus, kad ir prieš metus padėjau, dar vis jaučiasi, tai žodžiu. Gerai, nu pabandyti paieškoti to purkštuko, pabandysiu purškalioti, nors pasitvarkyti kambarį, nes, kaip sakiau, baisu. Žodžiu, parodu, kaip atrodo šitas kampas. Visą kitą jūs matėte, tai va, einu tvarkytis ir pažiūrėsim, kas bus. Žodžiu, kaip ir matot, pradėjau tvarkyti tą spintelę, nes jinai mane erzino, kiekvieną dieną gadino akis ir aš dėjau vienaip, dėjau kitaip ir nežinau, ar įkvėpimo nebuvo, ar kas negerai, bet esmė man nebuvo jauku, man nebuvo gražu ir nežinau, kiek laiko aš sugaišau vien darydama tą kompoziciją, dėlioju, žiūrėjau, man netiko, kažkas nedera, kažko per daug, kažko per mažai. Tai vaza netiko, tai dar kažkas, tai fonas, visko per daug, tai per mažai, tai painiava, tai marguma, tai dar kažkas. Iš tikrųjų, sugaišau, kaip sakiau, tikrai labai daug laiko, bet procesas tikrai įdomus, bet, kaip sakiau, tik tai bandant, derinant, žiūrint, tai galima suprasti, kas tau patinka ir kas ne. Labai to šakelės šiaip mielos, turėjau dar vieną, bet nebuvo vonioje ir ten su baterijom oksidavos ir nuvalyti nebeįmanoma. Tai palikau, gal vyras sutvarkys. O šitas padėjau ir matot, atsinešiau kitą vazą, visiškai kitaip žiūris, jinai kažkaip susilieja su tą medžiu, nepriklausomai nuo to, kad tai yra blizganti. Taip, ir tada kitas dalykas, galvoju, kaip padaryti su vazonu, man jis irgi atrodė kažkas negerai, tai nuėmiau nuo to padėklo, vėlgi visiškai kitaip jisai atsistojo, kitoks vaizdas pasidarė. Ir ilgai dėliojau, žiūrėjau, kas čia tinka, kas netinka, kodėl ir kaip ir ką. Ir vis man buvo kažkas ne taip, tai pusė ne ta, tai dar kažkas. Na ir finale matėt rezultatą, koks gavosi. Iš tikrųjų atsinešiau, kaip sakiau, nuėmiau nuo padėklo, išstūmiau paspirtuką iš to kampo, patiesiau tokį kaip kilimėlį, įdėjau raudonos spalvos ir pakabinau tus kankorėžius. Ir, na, dar tą žvaigždę patvarkiau, padariau, pakabinau. Ne visai neatrodo taip, kaip aš tikėjausi, bet, na, mano tikslas buvo užkabinti. Rytoj reikės, matau, ten tą
kabamąją vietą pakoreguoti. Na ir toliau tvarkaus tai, kas ant grindų ir įdomiausia, kad tik pradėjo tvarkytis ir išsikrojo mano siurblys ir mes niekaip negalėjom surasti, kur dingo pakrovėjas. Tai vaikai ieškojo labai ilgą laiką, šiaip netaip surado. Nu, va, biškutį pasitvarkiau. Čia dabar atrodo taip, ten vis dar nesupakuota. Dovanos, nedovanos ir taip toliau. Tai ta prasme šitų dėžių, nu, už kažkurio laiko neliks, tiesiog neturiu kur suslėpti. Čia aš bais graži, su bais kalėdiniam kelnim. Pakabinau ant lango tą žvaigždę ir šiaip neišsilygina mano užuolaidos. Labai įdomus dalykas ir iš Lidlo nusipirkau tą drėgmės rinkėją lygintuvą ir jis man visiškai nepatinka ir galvoju, kažin su vandeniu, jau kad matosi, kad buvęs vanduo priims atgal. Tai va. Nes bandžiau, čia viskas buvo šlapė, tiško, realiai ant rankų tiško, ant kojų tiško, o išsilyginti ir vat, bandžiau va toj vietoj. Realiai niekiek neišsilyginu. Tai va, o šiaip padariau čia ir man šiaip daug labiau patinka. Išėmiau visus žalumynus, tuos padariau, pakabinau tas juodosios pušies berods dažytus pernai kankorėžius, įdėjau čia raudonų šakelių, čia va tai padariau, man žiauriai jauku ir miela ir galvoju, aš pradėjau tą žvaigždę patraukti, bet nu taip kažkaip visai kitaip žiūrisi man, nežinau. Tos dirbtinės gėlės man jos kažkokį negerą efektą davė. Tai va, o dabar man visai patinka. Ir beje, gal kad žinot, aš auginu šitą gėlę, čia kur sakiau iš močiutės parsivežiau, yra dar viena pas Brigitą, bet jinai tokia, kadangi jinai, nežinau, jie ten nepatiko, kol, kaip sakant, žodžiu, ten niekas negyveno, daugiau kaip pusę metų, man atrodo, nu ne pusę, mažiau truputėlį. Tai va tokia padžiūs ir niekaip neatsigauna ir laisto ir visą kitą, ir va buvo tokie pažeidimai, bet, čia prikaišiu šitų, bet va matot, kiek naujų yra prileista. Ir kaip toliau su jais elgtis. Čia nukarpiau, kur buvo, arba, nu, vat, nulūžo. Va čia, žiūrėkit, irgi naujus leidžia. Va čia. Žodžiu, nežinau. Tai prasme, man jie, kai būna gražus, tvarkingas, labai gražus, o dabar toks pavargęs, bet aš neturiu dabar kur jo padėti kitur. Tai laikau čia, nes, na, tiesiog ant langos per didelis ir kliuvo už užuolaidų. Į kitą kambarį nešti nenoriu. Čia neprispaudžiu, tikas ne. Tai va, yra visokių visur ir čia, ir čia, ir čia. Ir va, reikia pasižiūrėti, kaip jis čia turėtų teisingai. Tai va, ir toks vaizdelis iš tikrųjų. Šiaip, dar ką padariau, tai tos, kur parsivežiau iš kaimo senelius, nuprausiau. Tai va, šitas visai gerai, tik tai žiūriu, čia buvo kažkokie blizgučiai. Ir jie neatsiplauna, tai taip truputėlį purvino kokai atrodo. Jo, tas seneliukas visai mielas toksai. Tai va, gal jo čia net ir nereikėtų. Ir tą reikėtų nukirpti. Nes toks, sakau, didmorozas, grinai. Ta prasme, nu man šitas tai toks labiau europietiškas, o šitas toks, sakau, rusiškas mokykloje pas mus ateidavo toks va, su raudonais padažytais žandais, nosim raudona, tokia kepurės maila. Tai va, sakau, bet sakau, man kažkaip labiau fainiau dabar taip ir tiek. Tai va, baigėsi dar viena diena ir yra jau 9:30 beveik, tai eisiu jums redaguoti vlogmas ir įkelti. Vėl nieko tokio labai neparodžiau, nei kalėdiško, nei ką, bet aš tikiuosi, kad šitą savaitgalį bus namie ir viskas man susidėlios viskas į vietas, nes, na tiesiog, viskas ne viskas ne pagal planą, iš tikrųjų, matyti, tai yra taip, kaip yra tam tikri dalykai ir tai natūralu. Ir papasakosiu kažkada, kas ir kaip ir kodėl. Tai va, tokios tokelės diena pralėkė labai labai greitai. Ir dar parodysiu vieną anekdotą, juoksitės iš mane. Pamenat, ieškojau užsimuždama žvynelinės užrašinės. Žvynuotos, nu, su žvyneliais. Ir žodžiu, žinau, kad aš kažkur turiu ir man atrodė, kad jinai yra neprirašyta. Tadadadam. Ir taip jinai yra neprirašyta. Ir tu prasme, man jos realiai ir nereikia, nes man padovanojo pernai per kalėdas ir taip kažkaip, nu... Tai va, o aš po visą miestą ieškojau ir dabar jau supakuota atiduoti. Tai va, o šiaip ką dar norėjau pasakyti, tai buvo šiandien ryte abejonių dėl Avitos gimtadienio, kaip ten kas pavyks, bet išsiuntėm kvietimus dabar, tai tikiuosi, kad viskas bus gerai.
Ir kaip galvojat, ką vaikui neštis į žaidimų kambarį? Galvojam, ten galima užsakyti vietoj pizzą, tai galbūt užsakysim pizzą, galbūt paimti vaisių, vandens be abejo ir tortą ir, nežinau, gal kažkokių užkandukų, bet tokių, nežinau, gal vynogių suversiu, ar, ta prasme, su sūriu kokiu, ar kažko, nežinau, kažko tokio nedidelio, bet tikrai nedaug maisto, nes dabar kiek gimtadienių buvom, tai buvo maisto beprotiškai daug, o vaikai visiškai nevalgo, jie duodasi, ten dūksta ir taip toliau, o finale gaunasi, kad maistą kiek atsivežė, tik išsivežė ir plus dar dovanų krūvą išsivežė. Tai va, tai nežinau, pažiūrėsiu, ką aš čia turiu. Ir dar prie viso to Evitai tą dieną mokykloje reikia nusinešti, ten žodžiu, tokio kaip šventė. Na, pirmiausia, keistis dovanom, tai aš turėjau nupirkti dėžutę, nes mes vieną čia bandėm patobulinti, bet gausi, kad sugadinom, tai reikia nupirkti naują ir reikia... Ką dar reikia? Reikia dar pagalvoti, ką jinai nešis į mokyklą draugams pavaišinti ir ką į tą vakarėlį. Tai jeigu turite idėjų, tai būsiu dėkinga, kad pasidalinsit, ką galima nusinešti ir tokio. Nes aš sakau, aš visada kažkaip persistengiu su maistu irgi, nors būna skirtingų situacijų ir ta prasme žiūri pagal tai, ar bus tėvų ar nebus tėvų. Ir ko vaikai didesni, su tėvų iš tikrųjų būna mažiau, nebent tokiai vietoje, kur tėvai, na, pavyzdžiui, kaip yra prekybcentris kažkoks, tai tėvai dažniausiai vaikus palieka ir išeina. O jeigu tai yra kažkur, tai kaip, pavyzdžiui, na, kaip kažkada buvo čia, pernai, neprisimenu, lauko darželėje, tai žodžiu, tenai kaip buvo, tai, na, tėvai buvo. Bet tai yra normalu ir viskas buvo šiaip fainai ir tėvam patiko. Tai va, tai... Bus dėkinga, jeigu pasidalinsit, ką jūs gimtadieniui nešat vaikam tiek į mokyklą, tiek į žaidimų kambarį. Ir, kaip sakiau, rytoj penktadienis, visą savaitgalį namuose, tai baigsim tvarkytis, galbūt supakuosiu dovanas, išsimiegosiu. Žinau, aš naivi, bet pabandyti ir pasvajoti niekas nedraudžia. Tai va, ir matau švarką, užkabinau ant durų ir taip į spintą ir nepakabinu, reikia nueiti ir tą iš karto ir padaryti. Tai va, tai tokios tokelės, šiaip labai fainai, aš susitvarkiau tą kampą, man labai patinka, jis dabar tikrai jaukus ir sakau, vienintelis aš tą rusišką raudoną kalėdų senelį norėčiau gal kažkur perkraustyti, nes jis toks pernelyg toksai raudonas, bet šiaip tai fainai. Tai va, tai ačiū, kad dar vieną dieną buvot kartu ir iki susitikimo rytoj. Ate.